Aišku, noris ir manau, gal kažkiek mano buvo kaltė, nes neatspėjau su startiniu penketu. Kita vertus, labai svarbu pradėti rungtynės pataikyti kelis pirmus metimus, kur mes metėm laisvi, nepataikėm. Paskui kritom, aišku, į duobę ir svarbiausia, kad gynyboje blogai judėjome, ne taip kaip ruošėmės, bet buvo absoliučiai bloga gynyba, ne, buvo gynybos neišpildymas. O antroji pusė, aišku, pralošėm atšokusius kamuolius, jie ten giliai mūsų sustumdavo po krepšių, paėmė labai svarbius kamuolius ir buvo ten rezultatas jau beveik apylygis po baudos metimo, kamuolys buvo atkovotas. Manau, kertinis momentas buvo, kurio mes buvom apsiginę, vieną kartą atkovojo, kitą kartą gavom baudą, gynyboje atsikovojo. Iš to susidėjo rezultatas. O gale rungtynių viens ant vieno. Aišku, jie pasiėmė, gal mes ir šumas didesnis, apžaidė viens ant vieno. Tritaškių metė daugiau nei dvitaškių. Toks buvo planas iš ankstinės, ar čia rungtynių scenarijus? Planas yra toks, jeigu laisvas turi mesti. Manau, laisvi metė, Budardas pajautė metimą, Tamulis išėjęs neblogą atkarpą sužaidė, pajautė metimų, Zacharovas neblogai pataikė. Aišku, laisvi turime, nes yra pataikantys žaidėjai. Zacharovas pataikė vieną iš 8 tritaškių, bet lyginant jo, sakykime, Liukadėjaus galimybės, netrodo, kad šitas krepšininkas kur kas universalesnis, aštresnis, agresyvesnis. Kreatyvumas. Man, jie, kaip yra, tartum ir vienoda pozicija, vienodi, bet ir gan skirtingi, nes aišku, Liukadėjus yra metuose žaidėjas, 32 metai vis tiek jau netiekia energijos, čia jaunas žaidėjas nori save dar parodyti, su ambicijom yra, kaip sakau, naglas, nes jis buvęs pas mane, kokius 4 metus aš jį treniravau, žinau jo galimybės ir matosi, kad jis galimybių turi ateity tapti neblogų žaidėjų. Kaip sekasi Giedrius Namas? Manau, Saniulius mums tikrai padeda, jis padeda gynyboje, viens prieš vieną galim su juo pasidengti, nes apsidengia vienas prieš vieną, gal ją mažai po 2-2 žaidimo paduoda kamuolių į vidų, negalim išnaudoti, nes čia aišku klausimas pirmiem numeriam ir atrodo ir per treniruotės dirbam, akcentuojam, nepaduoda, nes jis yra 2-2 puolimo žaidėjas, kartais gali pacentruoti, gerai kovoja dėl kamuolių, manau, tikrai mums vykęs pirkinys taip pat. Nors pralaimėt, bet turbūt psichologinio pasitikėjimo toks mačas turėtų įpūsti, tarkim, artimiausiai mačiai kažkas. Na, aš nežinau, ar tas psichologinis kažkur pasitikėjimas dingęs buvo, nes mes turėjom pertrauką, žaidėm su Neptūnu. Aišku, vieną pusę gerai sužaidėm, kitą blogai, dabar su Žalgiriu. Sunku pasakyti, nes dabar artimiausios varžybos, kiek ten jau bus 10, bus matyti, kaip mes atrodysim. Kaip buvo gera pradžia, o paskui nustojom žaisti. Nustojom žaisti, galbūt pagalvojom, kad jau viskas atlikta. Kėdainiai kybo į atlapus mum, kaip kimba visos komandos. Ir manau, kad šioj sezono stadijoje mano žaidėjai nesugebu jų motivuoti žaisti Lietuvos krepšinio lygą. Jie pasidarė per didelę žvaigždės, kad žaistų Lietuvos krepšinio lygą. Ir čia yra mūsų didžiausia problema. Negalvoju, kad mus kažkas gali išmušti šitam lygį ir su visa pagarba sakau tai Kėdainių komandai, nes žinom, kad yra metikų komanda, gera komanda, bet jeigu žinom, kad 2 centrai meta baudas apie 50%, mes turim juos bauduoti, o ne duoti mes 8 iš 13 iš pokrepšio visai. Tai sakau, aš kažkaip nesugebu savo komandos paruošti.